Ekonomika šiandien. Laida rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Taigi, sveiki žinių radio klausytojai, su jumis mūsų kasavaitinė laida Ekonomika šiandien. Ir šiandieną kalbėsime apie tai, kokįgi receptą Tarptautinis valiutos fondas pasiūlė Lietuvai. Su mumis laidoje yra Aleksandr Izgorodin, Lietuvos pramonininkų konfederacijos patarėjas ekonomikai. Labą rytą, Aleksandrai. Sveiki. Ir Rokas Grajauskas, Danske banko vyriausias Baltijos šalių ekonomistas. Labą rytą, Rokai. Labas rytas. Tai abu skaitėte, čia viešėjo praeitą savaitę Lietuvoje Tarptautinis valiutos fondas, išsakė savo nuomonę apie tai, kas vyksta Lietuvoje ir pasaulyje. Tai gal jeigu trumpai, arba ką iš tikrųjų gero ar blogo pasakė TVF-as? Na, aš sakyčiau, kad mes visi galime sutikti, kad ekonomikos situacija dabar yra tikrai ganėtinai gera. Na, mes su tam tikrom išvadom sutinkam, su tam tikrom išvadom mes nesutinkame. Mes sutinkam su TVF, kad na, augimas yra pakankamai geras, bet mūsų asmeninė nuomonė būtų sunku tikėtis, kad kitais metais ekonomikos augimas paspartės. Ir mes matome visą eilę priežasčių, kodėl to gali neįvykti. Pirmas dalykas tai yra pakankamai aukšta ekonomikos bazė. Antras dalykas tai yra tam tikras klausimas dėl investicijų plėtros, nes bent jau šiais metais investicijos truputėlį stagnuoja. Galimas daiktas, kad kitais metais jos paspartės, bet vis dėlto mūsų šiek tiek netenkina dabartiniai investicijų rodikliai. Na ir kitas dalykas, mūsų šiek tiek neramina mažėjantis produktyvumas ir situacija darbo rinkoje. Produktyvumas šiais metais krenta jau 3/4 iš eilės ir praktiškai darbo rinkoje užimtumo prasme situacija nelabai gerėja. Tai yra šiais metais mes pradėjome metus su 8,6% nedarbu ir lygiai su tokiu procentu mes juos ir baigėme. Tai bent jau mes galvojame, kad ekonomika kitais metais tikrai auks, bet kažkiek tais turime nuojautos, kad ekonomikos mūsų, sakykime, stadija yra labai arti savo potencialo. Ir jeigu mes neįgyvendinsim reformų, apie kurias kalbėjo TVF, tai galbūt ne kitais, bet 2-3 metų bėgėje mes galime turėti dar lėtesnį ekonomikos augimą. Rokai, ir sutinki su diagnoze, kad dabar lyg ir nieko, bet ateity nieko gero nenusimato. Tai, na, pirmiausia, turbūt reiktų pasakyti, kad Tarptautinis valiutos fondas yra jau šiek tiek, na, pagarsėjęs savo tikrai tokiom optimistiniam prognozėm. Iš principo, jų modeliai ten sako, na, kad mes ten kelių metų perspektyvoje ten maždaug, nu, konverguosime arba artėsime ten prie 4% maždaug ekonomikos augimo. Nu, bet ne visą laiką yra, iš tikrųjų, pagrįstas tokia gilesnė galbūt analizė. Ir aš turbūt visiškai sutikčiau, kad irgi mūsų skaičiavimai rodo ypatingai atsižvelgiant į demografinės tendencijas, į galų galę našumo augimo tendencijas. Tikrai, kad to ypatingai didelio augimo artimiausių metų, ta prasme, na, tiesiog nėra iš kur jam tokiam dideliam būti. Tuo labiau, kad turbūt apskritai žiūrint į kelių metų perspektyvą ir atsižvelgiant į tai, kad tikrai atlyginimai Lietuvoje auga labai sparčiai ir, na, kaip ir nėra jokių priežasčių tam augimui lėtėti, kadangi darbo jėgos vis labiau ir labiau truks, o našumo augimas tikrai jisai nėra labai didelis ir jis gerokai atsilieka nuo atlyginimų augimo, tai iš esmės mes, ką tikrai vat, matom ir tą irgi istoriškai, tai tas iš karto pradeda atsiliepti eksportui. Pasme, kai atlyginimai auga gerokai greičiau negu kad našumas, eksportas pamažu pradeda buksuoti, nes, na, tiesiog mūsų prekės pasidaro per brangios užsienyje ir tas, na, iš karto atsiliepia eksporto rodikliam. Tai vėlgi, atsižvelgiant į tai, kad eksportas yra, na, pagrindinis mūsų ekonomikos variklis, beveik 80%, sakykime, sudaro, tai iš tikrųjų, na, jeigu eksportas pradeda lėtėti, tikrai ir ekonomikos augimas pradeda lėtėti. Tai vat, aš kaip ir sakau, sutikčiau su tuo, kad, na, tikrai priežasčių labai dideliam optimizmui, žiūrint į priekį, nėra ir tikrai to optimizmo šiek tiek yra mažiau negu kad Tarptautiniam valiutos fonde. O įdomi mintis, ar jūs sakot, kad Tarptautinis valiutos fondas dažnai per optimistiškai prognozuoja? Na, bent jau paskutiniu metu tai tikrai tokią tendenciją galima matyti ir man teko dalyvauti vienam iš sutikimų visai nesenai su Tarptautinio valiutos fondo atstovais ir irgi klausti jų vat, būtent šito klausimo. Kodėl, nu, pastoviai, tu prasme, ir kaip mes matom realią situaciją, kiekvieną metą iš metų, jis gerokai lėtesnis, kad buvo prognozuota. Ir vėl gerokai lėtesnis ir žiūrint į priekį, vėl jie optimistiškai. Sako, na, mes įkalkuliuojam į savo, žodžiu, skaičių.
skaičiavimus, įskaičiuojam tam tikras reformas, kad tam tikros reformos bus įgyvendintos, na ir jeigu jos bus įgyvendintos, tai be abejo tada tas augimas bus greitesnis, nes iš tikrųjų, jeigu na, mes daug reformų įgyvendintume švietimo ir darbo rinkos reformas ir mokesčių reformas, tai mes tikrai galėtume kalbėti apie augimą, kuris ne kaip šiandien yra vos 2%, bet tikrai galėtume ir apie 5-6% kalbėti, bet tas reformas reikia įgyvendinti, o jeigu tu jų neįgyvendini, tai tada turi tokį augimą, kokį mes turim šiandien. Būtent ir mes jau dabar matome iš statistikos, kad tam tikri niuansai ir požymiai, kad mūsų konkurencingumas arba pradeda, arba netrukus gali pradėti šlubuoti, jie jau egzistuoja, kaip ir Rokas minėjo, tai yra produktyvumo, investicijų ir darbų užmokesčio dalykai, kurie turbūt neramina labiausiai. O antras dalykas tai yra produktyvių investicijų dydis ir jo santykis su BVP Lietuvoje, kuris nėra nei labai žemės, bet jis nėra ir labai aukštas. Mes ES kontekste atrodome tik truputį geriau negu ES vidurkis, tai yra apie 7% nuo BVP, bet to tikrai nepakanka tam, kad ta konvergacija ir tas augimas būtų spartesnis. O turint omeny, kaip smarkiai didėja darbo kaštai, tai mums tas investicijų klausimas, jis yra ne šiaip svarbus, bet jis yra gyvybiškai svarbus. Ir jeigu jie nepajudės tos investicijos, tai mes tikrai turėsime tam tikrų, sakykime, grėsmių. Tas pats tarptautinis valiutos fondas, iš tikrųjų, yra paskaičiavęs, kalbant apie Baltijos šalis, kad pas mus investicijų santykis su bendrovės vidaus produktu turėtų būti bent 25% tam, kad mes na, auktume ir vytumėmės išsivyščiusias turtingas Europos valstybės. Šiandien pas mus tas santykis yra apie 20%, taip tariant, investicijos pas mus turėtų būti maždaug ketvirtadaliu didesnės tam, kad mes vytumėmės. Ir kaip Aleksandras sako, gal mes ir europiniam kontekste atrodom dar pakankamai neblogai, bet mes negalime investuoti tiek, kiek investuoja tokios valstybės kaip Vokietija, Niderlandai, kur pas jos kapitalo yra na, tiesiog žymiai daugiau negu kad pas mus. Pas mus kapitalo trūksta, mes esam auganti ekonomika. Tai mes turime investuoti tiek, kiek investuoja Pietryčių Azijos valstybės, kur yra po 30-40% nuo bendro vidaus produkto. Paaiškinkit labai paprastai, kai sakot kapitalo trūksta, reikia investuoti, ką jūs čia turit galvoje? Tai, na, tiesiog visos produktyvios, sakykime, tos, na, investicijos, kas liečia mašinas, įrengimus, galų galę infrastruktūrą, pastatai ir panašiai. Tai ne tos investicijos, kurios ten, na, tarp kitko apie pastatus irgi kartais galima diskutuoti, nes, na, ne visi tikrai pastatai prisideda prie to našumo augimo. Ne, nes kartais po to jos netgi reikia išlaikyti ir tai yra netgi labiau, sakykime, na, išlaidos negu kad investicijos. Bet visa tai, kas leidžia gaminti daugiau, didinti, reiškia, našumą, būti efektyvesniem, na, tai yra tos produktyvios investicijos, apie kurias ir kalba Tarptautinis valiutos fondas. Mes, kai darome savo apžvalgas, mes pirmiausia žiūrime į vadinamas produktyvias investicijas. Tai yra, kas tai yra? Karokas ir minėjau, tai yra į mašinas, transporto priemonės ir įrenginius. Tai yra tie veiksniai, kurie kuria kažkokį tai pridėtinę vertę. Tarkime, stagės, gamybos pajėgumo atnaujinimai arba kažkas panašaus. Tai vat mes žiūrime pirmiausia į šitos rodiklius ir čia yra ir gerų ir blogų naujienų. Gera naujiena, kad jos po truputėlį didėja. Bendro investicijų stagnacijos kontekste tai yra pakankamai gerai, bet kaip ir Rokas minėjo, problema yra ne didėjimas, o problema yra atsilikimas ir mes turime investuoti dar gerokai daugiau tam, kad didėjančio darbų užmokesčio, sakykime, kontekste išlikti konkurencingiems, nes mūsų eksportas, ypač ES rinka, jis nemaža dalimi yra pastatytas būtent ant to konkurencingumo ir ant, sakykime, outsourcinių projektų, kuriems yra gyvybiškai svarbus tas produktyvumas ir konkurencingumas. Jeigu to nebus, gali būti sunku užsitikrinti tolesnę plėtrą. Žodžiu, jūs sakote, kad vienas būdas mums aukti, tai yra turėti tiesiog našesnės mašinas, našesnės staklės, našesnius įrenginius ir daugiau pagaminti per tą patį laiką, ar ne? Gerai, tai paaiškinkite tada man kitą irgi dalyką. Viena vertus mes visi džiaugiamės, kuomet kyla žmonių darbo užmokesčiai ir turbūt kiekviena vyriausybė, kurios metu pakyla darbo užmokestis, iš tikrųjų yra laiminga. Aš irgi esu laimingas, kai žmonėms kyla darbo užmokestis. Tuo pačiu metu jūs savo lyg ir teigiate, kad pas mus jau tiek labai daug sukilęs, kad jau kelia pavojų konkurencingumui, na jums ne vienas žmogus gatvėje pasakytų, kad dar vis labai mažas tas darbo užmokestis. Tai kaip čia yra, paaiškinkite. Tai, esmė yra
atlyginimų ir našumo santykis. Lietuvoje šiai dienai mes vis dar turim pakankamai neblogą situaciją. Tikrai nėra taip, kad jau pas mus būtų, pavyzdžiui, Estijoje yra gerokai sudėtingiau, nes pas jos našumas jisai nėra gerokai didesnis negu kad Lietuvoje, o atlyginimai yra pusantro karto didesni. Ir kas tada, na, atsitinka, jau praeitais metais mes turėjom pirmą kartą situaciją Estijoje per labai daug metų, kai iš esmės investicijos jau išėjo iš Estijos. Kaip ten, tas, na, jų buvo daugiau išeinančių, negu kad ateinančių. Ne? Tai jau, na, kapitalas pradeda bėgti po truputį. Sakykime, tą tendenciją, kurią turim pas mus, ten paslaugų centrai ir ateinančių daug yra investicijų, į Estiją neateina jokie paslaugų centrai, nes tiesiog tenais yra per brangu. Tai yra geriau arba Lietuvoje tokius centrus daryti, arba iš viso Rumunijoje, kur nors Bulgarijoje ir panašiai. Tai iš esmės mes, na, kaip sakant, apie tai ir kalbam. Ir būtent tas našumo ir atlyginimų santykis yra labai svarbu. Tai viena vertus, jeigu mes turime augančius atlyginimus, na, viskas gerai, bet lygiai taip pat turi aukti ir našumas. Mes kalbam apie investicijas, turi būti investuojama. Tai jeigu mes pradedam matyti, kad, na, tų investicijų nėra, tas našumas neauga, tai, na, va, tada ir pasidaro ta problema, kad mūsų iš esmės atlyginimai mūsų našumo lygiui jie pasidaro per didelį. Aš taigi pabrėšiu, kad šiandieną mes dar nesame labai blogoje situacijoje, bet jeigu mes turėsime jokius 2, 3, 4 metus gerokai greičiau augančius atlyginimus negu kad našumą, tada jau tas tikrai labai aiškiai ir stipriai, na, pasireikš ir būtent mūsų eksporto ir visos ekonomikos augimą. Na, aš tikrai tik tais galiu pritarti Rokui. Mes iš principo galvojame, kad bendrai paėmus darbų užmokesčio augimas yra tikrai teigiamas dalykas ir mes tą labai sveikiname. Ir pramonė šiais metais vidutiniškai atlyginimai augo apie 9,5%, čia kalbant apie realą darbų užmokestį. Mes galvojame, kad ta situacija nesikeis dėl jau minėtų demografinių problemų ir dėl fizinio darbo jėgos trūkumo, nes vien per paskutinius 4 metus mes netekome apie 43 tūkstančius darbingo amžiaus gyventojų. Tai prie mūsų ekonomikos augimo, kuris yra šiuo metu gana neblogas, tai yra tikrai didelė, na, didelė grėsmė. Ir kaip ir minėjau, Rokas, niuansas yra tame, kad didėjant atlyginimus visiškai neauga produktyvumas ir šis metais jis netgi pradėjo kristi mūsų nuomonė dėl nepakankamai spartaus investicijų augimo. Ir tą niuansą reikėtų sutvarkyti. Dar vienas dalykas, ką išskaičiau tame tekste TVF-o, tai lyg ir buvo tarp ilučių užsiminta, kad dabar yra geras laikas susitvarkyti su skolomis, padengti deficitus ir lyg ir sakoma, kad ateityje gali būti ir blogiau. Ar jūs panašiai perskaitėte, ar aš čia vienintelis pesimistiškai skaitau tekstą? Na, tai ta iš principo žemų palūkanų normų aplinka, jinai leidžia iš dalies, kaip sakant, na, refinansuoti skolas, ištęsti mokėjimų terminus tam, kad ilgiau mes galėtumėme naudotis tomis žemomis palūkanų normomis, bet, na, nereikia turėti jokių iliuzijų, kad iš esmės anksčiau ir vėliau palūkanų normos augs. Tai, na, užsikrauti per didelės skolos savo ant pečių, na, tikrai nėra gera idėja, tuo labiau, kad, na, visa ekonomikos teorija sako, kad gerais laikais reikia skolas mažinti tam, kad atėjus blogiem laikam mes turėtume tam tikrą tą vadinamą fiskalinį buferį, kad mes galėtume pasiskolinti ir, na, kaip sakant, kompensuoti tuos praradimus, kurios patiriam dėl vartojimo, susitraukimo, eksporto ir panašiai. Tai, na, mes turėjome krizę, aišku, ir tikrai dėl objektyvių priežasčių ta skola, jinai labai stipriai išaugo, bet dabar absoliučiai nėra jokios tendencijos tai skolai mažėti. Ir iš esmės, na, kaip sakant, ten truputėlį 1% į viršų, į apačią, bet ta skola išlieka labai panašiai ir mes ir vat kitais metais vėl turėsime deficitinį biudžetą ir, nu, niekaip tas vis pažadas, kad turėsime jau tikrai perteklinį biudžetą, jis iš esmės yra vis nusimamas į priekį, bet mes niekada to tikslo nepasiekėm. Na, praktiškai taip, ta mūsų fiskalinė situacija yra, tikrai yra geresnė, negu jinai buvo krizės metu ir aš sakyčiau, kad biudžeto būklė yra tikrai patenkinama, bet žinoma, kad mes taip pat matome pakankamai mažai prielaidų tam, kad skola pradėtų mažėti ir turbūt viena iš priežasčių yra tas pats pakankamai lėtas BVP augimas, nes skolos yra BVP santykis tame tarp ir dėl to gali būti stabilus ir nemažėti. O gerai, ar dabar yra geri laikai ekonominiais terminais?
Laikai turbūt jie nėra patys geriausi, jie tokie turbūt per vidurį galima pasakyti, ne, vat ir tikrai tam, jeigu žiūrinti tą visą ciklą ekonomikos, nu, tai mes taip grubiai esam per vidurį dėl to, kad tikrai... Per vidurį viršų ar per vidurį žemyn? Nu, iš apačios labai lietai po krizės kilom ir dabar kažkur esam pusiaukeliai tarp to žemiausio ir aukščiausio taško, bet šiaip, iš tikrųjų, tarptautinė aplinka, jinai nėragi labai gera, žinome, ne, ir Rusijos tikrai situacija ir NVS valstybės traukės, vis tiek tai mūsų svarbios prekybos partnerės ir eurozono, šiaurės Europos valstybės jos greitai neauga. Tai vat dabar jau mes tikrai matome, kad vat tas vidaus vartojimas vat yra pagrindinis variklis ir atlyginimai auga, tas stumia į priekį vartojimą ir panašiai, bet na, tam, kad tikrai galėtume sakyti, kad būtų geri laikai, tai mes tikrai turėtume turėti ne tik stiprią sveiką, reiškia vidaus paklausos situaciją, bet tuo pačiu ir sveiką, na, išorinės paklausos arba eksporto situaciją tam, kad, na, iš esmės, kaip sakant, galėtų abiem varikliais iš esmės remtis ekonomikos augimas. Aš gal papildysiu, kalbant apie tą išorės aplinką, ką mes matome. Mes matome, kad kai kur mes matome iš tikrųjų galimybės, kai kur mes matome daugiau grėsmių nei galimybių. Tai pirmoji grėsmė, bent jau mūsų nuomonė ir šitoje vietoje, aš asmeniškai nesutinku su TVF išvadom ir aš galiu tikrai tą pagrįsti, tai yra situacija NVS regione. Ir buvo paminėtas teiginys, kad atsigaunant NVS rinkoms, mūsų eksportas į NVS pradės didėti. Nu, ne visai su to sutinku, kadangi mes matome tam tikrą eksporto srautų diversifikavimą. Ir paprastas pavyzdys, šiais metais lietuviškos kilmės eksportas į Rusiją ir apskaitai visą NVS regioną nukrito 15%. Čia prie minus 35% kritimo praėjusiais metais. Tai reiškia, kad nepaisant to, kad NVS regione ta situacija po biškį stabilizuojasi, bet tai tikrai nereiškia, kad mūsų eksportas dėl to auks. Mes šiuo metu perorientuojam savo eksportą. Kitas dalykas, mes matome tam tikrą riziką dėl Rusijos ekonominės situacijos po 2 metų. Nes pirmas rezervinis fondas šiais metais bus, sakykime, pabaigtas ir išnaudotas, lieka dar vienas rezervinis fondas, bet jo užteks irgi nelabai ilgam laikotarpiai. Ir mes galvojame, kad pasibaigus tai finansiniai pagalviai turės būti mažinamos išlaidos, tame tarpe galbūt ir tos vadinamos gyvybiškai svarbios, tai yra socialinės. Ir aš neatmetu galimybės, kad po 2-3 metų Rusijoje grėsia dar viena recesija. Kokia jinai bus didelė arba nedidelė, mes tikrai pasakyti negalime, bet ta tikimybė vis dėlto egzistuoja. Kalbant apie galimybės, ką mes dabar matome, tai pirmas dalykas, tai yra situacija Europos Sąjungoje, galbūt eliminuojant Brexit poveikį, bet bendrai paėmus mes matome, kad mūsų eksportas labai labai neblogai atrodo būtent tais Europos Sąjungos regioną ir per paskutinius 4 metus augimas buvo 12% ir mes matome, kad Skandinavijos regionas tai yra tas variklis. Kita vertus, kur mes dar matome galimybių, tai yra Amerika ir Kanada. Kanada po laisvos prekybos sutarties pasirašymo. Amerika dėl to, kad na, mūsų verslas tikrai deda nemažai pastangų tam, kad plėstys Amerikos rinką ir per paskutinius 4 metus eksportas išaugo 85 milijonais eurų. Tai yra tikrai neblogas rodiklis ir ten mes matome daugiau galimybių nei grįsime, bet tai bendrai paėmus, ta išorės aplinka, žinoma, yra gera su tam tikrais klaustukais. Gerai, ir paskutinis tada klaustukas. Man atrodo, TVFas paminėjo, kad daugam gali kilti noras kai kurias reformas atsukti atgal. Nebuvo sakoma, kad kyla pavojus, kad na, šalis yra pavargusios nuo reformų ir atsiras politinių lyderių, kurie sakys, užtektų reformų, einam atgal. Ar vėlgi, jūs matot kažkas panašias tendencijas Lietuvoje? Tai turbūt naujausias dalykas, kuris arba naujausia reforma, kuri gyvendinta ir kurią pirmiausia dabar norim atsukti atgal, tai yra darbo kodeksas. Tai yra darbo rinkos na, didesnis lankstumas, kuris buvo tvirtintas su darbo kodeksu ir tikrai pagal darbo rinkos lankstumą buvom absoliučiai vieni iš outsiderių pasaulio ir dabar mes jau na, turėtume pakilti ir patapti maždaug normalią valstybę ir štai vėl vat, kalbama, kad reikėtų atgal gražinti. Na, tai man tai atrodo, aišku, absoliutus populizmas ir turbūt Tarptautinės valiutos fondas tą vertina irgi kaip populizmą, tai čia jau belieka tik tai tikėtis, kad na, ir koalicijos partneriai atlaikys tą spaudimą ir kad tokių kelių nebus eita. Nu, mes tikimės, kad reformos bus daromos, nes mes galvojame, kad
jeigu nebus progreso, kas liečia verslo aplinką, jau paminėtus dalykus, tokius kaip darbo kodeksas ir daugybė kitų dalykų tame tarpe ir švietimas ir jau minėtos investicijos, mes galime susidurti su labai lėtu ekonomikos augimu. Ir tam, kad to nebūtų, tos reformos yra būtinos, kadangi bent jau mūsų nuomonė, mūsų ekonomika yra labai arti savo potencialo. Ir jeigu mes nejungsime tą naują, sakykime, greitį ir pagreitį, kalbant būtent apie reformą įgyvendinimą, tai nebus taip paprasta mums konverguoti su ES makro rodiklis, tame tarp ir minėtais atlyginimais. Kai sakai konverguotis, tu turi galvoj prisivyti, ar ne? Taip, kuo greičiau prisivyti ES vidurkis. Aš tik tai gal dar pridurčiau, kad turbūt vis dėlto tas sąrašas reformų nepadarytų pas mūsų yra ilgesnis, negu kad padarytų reformų. Ir todėl turėtume labiau būtent, iš tikrųjų, fokusuotis į tai, ką dar reikia padaryti. Nes jeigu pradėtume kalbėti apie tai, kad jau tai, kas padaryta, dar atgal, na tai nežinau, mes jau turbūt, arba ten kalbant apie visą valstybinį tą kapitalizmą, kuris čia skamba iš naujai išrinktųjų pusės, tai nežinau, mes taitume Venezuelos ir Baltarusijos keliu, tai tikrai labai norėtųsi, kad taip nebūtų, aišku. Nu kągi, naujoji valdžia žadėjo permainas, tuoj pamatysim, kokios jos bus, ar bus daugiau reformų ar mažiau reformų. Na, abu ponai, šiaip jau oras nekoks, tai su savo prognozomis tą nuotaiką dar labiau pagadinote, bet ką padarys, jau geriau žinoti, koks yra pasaulis, negu gyventi visada su rožiniais akiniais. Tai priminsiu, kad apie Tarptautinio valiutos fondo rekomendaciją šiandieną kalbėjome su Aleksandras Gorodin, Lietuvos pramonininkų konfederacijos patarėjo ekonomikai, ir Roku Grajausku, vyriausios Baltijos šalių ekonomistų iš Danske Banko. O žinių radio klausytojus raginu pasilikti su žinių radiju po trumpos pertraukos mūsų kasavaitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios Rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki sugrįžę į mūsų kas savaitinę rubriką Stebime valdžią, kur mes aptarėme ką protingo ir nelabai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Taigi, vyriausybė svarstys nutarimą, kuriuo perskaičiuojamos ir patikslinamos įvairios valstybinės rinkliavos. Planuojama keisti apie 300 rinkliavų iš dabar egzistuojančio 1,5 tūkstančio. Na, tai maždaug 10 rinkliavų bus keičiama. Ir daugiausia šitų rinkliavų bus didinama. Tai, pavyzdžiui, leidimai, prekyba versti su skystintomis dujomis, vežti keleivius taksi ir daugybė kitų rinkliavų, kurie kiekvieną dieną sumoka smulkusis verslas. Tai žinutė labai paprastai trumpa, rinkliavos didės arba viskas brangs. Kodėl? Na ir valdžia duoda du atsakymus kodėl. Pirma, nes didėja darbo užmokestis biurokratų. Na, taip didėja, bet dėl to didėja rinkliavos. Kita žymi įdomesnė priežastis, rinkliavos didėja, nes yra diegiamos elektroninės sistemos. Ir čia yra labai vienas smagus pastebėjimas. Dažniausiai žmonės elektroninės sistemas ar IT sprendimus, kompiuterizaciją diegia tam, kad atpiginti paslaugas. Kad būtų galima atleisti biurokratų išduodančių licencijas, kad viskas būtų daroma greičiau ir pigiau. Pasirodo mūsų atveju, jeigu mes investuojame į elektroninės sistemas, tai viskas ne tik, kad neatpinga, bet dar ir pabrangsta. Kritikuojame. Kitas įdomus dalykas – Seimas svarsto kredito susijusiu su nekilnojimu turtu įstatymą. Na, ir juo bus pareguliuojamos paskolos skirtos įsigyti įvairios paskirties nekilnojimą turtą, tai paprastai tariant, bus pakoreguotos paskolos, kur žmonės pasiima pirkti butus. Ir štai yra pora dalykų, kur mano galva tikrai naudos netneš. Visų pirma, siūloma nustatyti privalomą 30 dienų apsvarstymo laikotarpį, per kurį paskolos gavėjas galėtų įvertinti jos sąlygas. Ir kitaip tariant, gaunote pasiūlymą, vos negaunote ir paskolą, bet dar 30 dienų galite mąstyti. Na, nežinau, kad nemanau, kad buto pirkimas yra tas dalykas, kur tiek laiko pragalvojus reikia dar 30 dienų. Juolab, kad ES direktyva reikalavo tik tai 7 dienų svarstymo laikotarpio. Tai čia vadinkim tam tikrą smulkmeną. Kitas žymiai didesnis pakeitimas, koks yra siūlomas, kad fiksuotomis palūkanomis bus galima vadinti tik tokias, kurios fiksuotos visam paskolos laikotarpiui, kad ir kokio laikotarpiu jis būtų. Paprastai tariant, jeigu siūloma, kad jeigu imsite paskolą
fiksuotomis palūkanomis, jos turės būti fiksuotos, pavyzdžiui, visam 30 ar 20 metų laikotarpiui ir jau niekada negalės keistis. Na, vėlgi, teoriškai tai manoma, praktiškai labai norėčiau pamatyti tą žmogų, kuris teisingai nuspės fiksuotas palūkanas, 30, ar kuris nuspės, kokios palūkanos bus už 30 metų. Ir mano galva, kas įvyks nuo tokio reguliavimo, tai tie, kas imate paskolas fiksuotomis palūkanomis, dėl to, kad jas reikės nustatyti 30 metų į priekį, jos paprasčiausiai bus aukštesnės. Nes kas jau kas, bankas savo rizikos neprisims. Kritikuojame. Trečias įdomus dalykas. Vyriausybė dar kartą svarstys, ar ratifikuoti Europos socialinės chartijos nuostatas, kad minimali pensija turi sudaryti pusę vidutinio darbo užmokesčio atskaičius mokesčius. Paprastai tariant, yra tokia chartija, kurių jos dalių Lietuva yra nepasirašiusi, ir tarkime, šitas straipsnis yra neprivalomas, ir yra svarstoma, ar jį tai pasirašyti. Na, mano galva, tokia nuostata, kad minimali pensija būtų bent pusę vidutinio darbo užmokesčio, visiškai kertasi su sąžiningumu ir teisingumu. Ką tai reiškia, paprastai kalbant, jūs galite nieko apskritai nedaryti, nemokėti mokesčių arba uždirbti labai mažą atlyginimą, ar nieko apskritai neįdėti į sodrą, bet ateityje jūsų pensija vis tiek bus pusė vidutinio darbo užmokesčio. Tai ir kitaip tariant, ar tu stengsiesi dirbti ir mokėsi mokesčius, ar nesistengsi nedirbsi ir nemokėsi mokesčių, tavo pensija bus tokia pat. Na, tai manau tikrai tai nėra nei protinga, nei teisinga. Abejojame. Ir čia tokia įdomybė, kuri parodo, kad pensijų kompensavimas kaip toks iš tikrųjų galima su juo prieiti iki absurdų. Dabar bus, vyriausybė nepritarė siūlymui, o siūlymas buvo įtvirtinti teisę gauti neišmokėtą pensijos dalį asmenims, kurie paveldėjimo tvarka perims mirusio asmens turtą. Ir logika yra tokia, kad na, jeigu jūs buvote pensininkas, jums sumažino pensijas, jūs tų pensijų neatsijėmėte ir per tą laiką numirėte, tai jūsų giminaičiai turėtų gauti padidintą pensiją. Tai yra tos, kurios jūs nepasijėmėte. Ir vyriausybė sako, kad na, ne, jūs tokios aukštesnės pensijos neturėtumėte gauti, nors pasiūlymas yra, kad gauti būtų galima. Tai aš manau, šitas absurdas viena vertus su pensijų mažiniu, po to su jų kompensavimu ir dabar dar su priskirimu mirusiam žmonėms, iš tikrųjų na, toks makabriškas yra, bet iš tikrųjų rodo visą šitą pensijos absurdą valdiškos. Su privačia pensija yra viskas paprasta. Jeigu tu sukaupi pinigų, sukaupi turto, tavo giminaičiai ir kiti žmonės automatiškai paveldėja. Kaip dabar paveldyti pensijas ar jų neišmokėtą dalį, kai tai yra iš mokesčių mokėtojų finansuojama dalis, šito aš nesuprantu. Stebime valdžią. Ir tai buvo viskas, ką buvome paruošę šią savaitėj. Tikiuosi tiek ekonominės prognozės, tiek oras pagerės. Iki kito trečiadienio. Jūs klausotės žinių radio.